vietą, supranti. Jeigu tam krašte, nu Grigiškių tenai, čia 10 žinot. Gerai, oro gali iki Grigiškių. Ne, nu Grigiškių turim nusisukti, pavyzdžiui. Taip duoda, taip, o palauk, ką mums nereikia susirasti. Va, šitas stotį. Šis geležinkelio stotis. Jo, renkam tuos paprastesnius, tai bus, žinau, rami galva. Iki Marijampolės 5 turėsim, o tenai anoj pusėje jau dar 5 susirinks. Tai paskui, kai duosim per Žemaitinę, ten ir kilometrų ir užteks ten, ką pakeliu susirinksim. Jo. Vien iškėlė 2 taškai, ble. Jo. Man užskaitė. Užskaitė, Marija. Naujoji Vilna, nachui. Marijampolė. Ai, Simba šičia pakrosnu, tada šituom. Tada šituo keliu. Gal ir jo. Žinau už tą kelią irgi. Čia galime iš vis varyti, nachui, jeigu nora yra. Ant Prienų. Pro Lazdijus, nachui, čia. Čia link Merkinė, Lazdijai, kur va ten, bet ten kaimai, kaip sakant. Na, nėra labai. Ką? 80 rublių už Marijampolę duot. Bet man dar neduoda priregistruoti nuotraukos. Man yra tai patvirtinu. Reikia per naują padaryti.
Tai čia dabar varom link Lydų vieno geležinkelio. Jo. Ne? Aha. Pat Raseinių iki Kalnųjų. Čia va kur Kalnųjai. Ir tiesiai per Raseinius čia pats tiesiausias. Pasižiūrėk, va. Mums nafik nereikalingas visai tas Tariogala. Absoliučiai. O remontai tai va, matosi kur tie remontai. Va, matai kur? Iki Vincentavos. Nereikia mum Ariogalos. Bet ir baigėsi remontas Aš iki... pro Raseinius sakau, čia išlys, žinai, va. Tai tiesiausiai per Raseinius. Nes va čia aš galvoju, We'll keep going through it all. Together we rise. We're breaking the chain. Through every struggle, we'll feel no pain. We've got each other. We'll never be the same. Together we rise. We'll make our name. When the world falls apart, we stay strong. We're unstoppable. We belong. With every tear, we've learned to fly. Together we rise. We'll touch the sky. Together we rise. We're breaking the chain. Through every struggle, we'll feel no pain. Got each other. We'll never be the same. Together we rise. We'll make our name. We'll make our name. Nu čia į tokią vietą ir taip įdomu atvažiuota, ne? va tava ekskursija važiuoju, matai dar viršui. Kur? Dar ekskursija viršui, matai? Nematau. Ai, va, matau. Nu. Va čia dabar aš nufotinu. Kur jie čia stovi, ble, kokie jie čia kolonėliai stovi. Kur va per kolonėlę? Elvija. Ten į Latviją atsidūrė. Čia gali būti čia ta krovima, kafeinė, ta krovima. Jo, čia ta Tai elektrinė. jie žino, kur jie bus, jie prieki mūsų, arba jie jie iš galo, jie iš galo mums važiuoja, jie sustoja. Yra ir priekį tokia kolonėlė ir prie Rietavo gali būti. Autostradoj, žinai, prieš mes jau pralikėm. Aha. Prieš Tai irgi į Klaipėdą važiuoja. Tai jie sakė važiuos link Klaipėdos irgi. 6 kilus kuro mažiau rodo programėlė negu man spidometras. Ne, reikės užsimest vis tiek. 5,4 rodo mūsų pravažiuota, o ant spido 5,30. Net mes nuo tilto jau nuvažiavom Pilotus Kryžkalnį pralėkį link Klaipėdos. Pilotus pralėkį, tai mes sustojom biškį, kur užsipylę. Ir tam toliau Klaipėdą. Nu tai Lydų vėl. Tai vėl.
Viadai stojam ar važiuojam į Baltic Petrolį? Man jokio skirtumo. Man jokio skirtumo. Čia pasakyti. Na dabar Mažeikių geležinkelio stotis, ne? Rosėda arba tiesiai. Kurva, kas čia tiesiai per kelias, blet, ant tų tikšlių, aš neįsivaizduoju, blet. Geras kelias. Neverėnai šitie. Ne, čia jau važiuosime šituo. Čia geras, normalus kelias. Motociklinis kelias normalus. Nes čia nuo Sėdos, tai aš žinau šitą kelią. O šitas? Čia stripernas, biškai išdaužytas, šiaip į link Sėdos ne, o pračiau važiuoju. Na gerai. Aš Mažeikiuos Sėdos centras. Ką? Burgerį, žiūrėk, valgo. Jau prisidėjo fotkių. Jau pavargo žmonės, poilsiauja, ką tu nori. Jiem, blėt, 500 jam paprašiau, jam, blėt. Tai jau. Užskaitė. Šiaulių geležinkelio stotis, o ne? Nu jo. 74 km. Per Ventą, Venta Kuršėnai, jo, vienintelis kelias. Jo, tai čia ne tik per vieną. Irgi centras. Tai čia per miestą, čia nuo Palangos, kaip važiuoja, čia gerai pakeliu yra. Link Radvilišką, Mūkštį. Jo. Liuks. Tai čia nu jos, tokius, gerai. Galim žygiuot. Toks iš Mažeikių pažinėjom, skambina, sakė pasvaly. Kas skambino? Kestukas. A. Važiuoja, sakė, pro Vabalninką, blėt, 90 km da jam trūksta. Aš jau galvoju, kad jie sriubą verda, blėt. Jie jau
čia sako, va panimėstą paimsim. Blet, bet jau mane miegas pradeda rakėt. Žiovai jau musės gaudau, blet, pizdėts. Nu, tu tą labai anksti kėlės. Aš 5 kėlė, sakė 4, ne? Jo. Pakruojo siaurukas. Kur tas siauruks palaplė? Užskaitė. O tai Radviliškį pirmą įmam, jie? Tai jo. Žiūri, dabar Pakruojo siaurukas, galvoju, kur tas Pakruojo siaurukas, ble. Nežinau. Tai kiek ten to Pakruojo, blet, viena gatvė? O gal rasim siaureklį kažkokį. Pakruojo prasiaureklis. Baba. Dabar reikės eiti iš kitos gatvės pusės profotkit, kad matytasi traukinys ir stotis. Kad kas matytus? Kad stotis? Traukinys ir stotis? Ar tik traukinys? Eik, palauk, nežinau net. Gal užteks traukinio? Pasižiūrėti, reikės ten parašyti. Tai nufotkinsiu, pažiūrėsim, ar užskaitys ar ne. O ne, tai 2 bus galima nufotkinti. Va, geležinkelio stotis Garvežys. Užskaitė čiuku man. Užskaityta. Ne, tai užskaitys, nes tu tam taškesi. Pakruojo siaurukas dabar, ne? Ar Joniškėlis arčiau dabar bus? Ne, Pakruojas. Joniškėlio siaurukas, Joniškėlio siaurukų traukinys. Ką? Taip reiktų būti. Man jau užskaitė. Taip paprastai reiktų fotkit, sakau. Ai, savo, ne? Tai man atrodo, tos nuotraukos vis tiek telefone lieka. Ne, čia tiesi programėlį, fotografuoji ne vienas nuotraukas pastavinė. Eik. To. Palauk. Aš galvoju, kad aš čia turėsiu. Ne, tada reikia ir savo tada nusifotkinti, eik tiesiog. Kilometrų roda, bet jis čia roda, čia musit kurva pro linkų vaduos. O, Kęstas jau žandukus kemša. Ėdam. Joniškėlio siaurukas, siaurukų traukinys. Pažiūrėm, siaurukas. Blet, jeigu jis duos musit per linkuvą dabar. Tai ar siaurukas ar traukinys dabar rašai? Žymėjai. Ne, duoda čia normaliai važiuoti. Siaurukas pažymėjau. Joniškėlio siaurukas. Normaliai šito keliu. Siaurukas. Siauruko traukinys dabar. Traukinys, aš irgi įsivežiu.
Dabar finišas, tai finišą irgi nufotkint reikia. Dabar jo, jeigu finišą čia pointą ir viskas. Jo, bet palaukit, reikia pasižiūrėti, ar jums štukę rodo. Ha? Pas mane užsitapetavė čia viskas nerodo čia tų kilometrų. Palauk. Va, pas mane viskas juoda. Ai, blemba, pas jūs irgi taškai. Bet važiavom kartu visur identiškai. O jūs darėtės fotkę skydą? Jo, dariausi. Jo, jeigu jūs galit, dėl viso ko aš kad pasižiūrėčiau, kad nebūtų taip, kad kažkas nusimuša, nes matų filtrą. Va, mano spidometras pradžios. Čia pradinis, ne? Pradinis, jo. Ir čia mylios. Aha. Paskui nusifotkysim su diplomu. Kad yra foto senelė, prie kurios aktyviai kviečiama fotografuoti. Degiukai, iki pasifotkint prie sienos. Tai dar neturim su kuom. Kaip po degiukai? Liuks. Sveikinam. Ačiū. Vieno to pasirūpyti ant viršaus ir viskas. Būtų neblogai tas. Šau. Kiek? 4 porcijas? Jo. Negaliu. Manytė. Norėčiau. Kaip reikia, gal prisirašyti norit? Taip, čia prašom. Aš kaip tą rankeną pasukti. Visą doną vėl pasiėmė. Taupite to užmumą, Reikia kažkur tai staliuko pasiieškoti. Ne, aš ne. Kur einam prisiremt? Tai va prie bačkų. Kad skaniai nulenda. Tai kartok. Reik mus tik palyti, bet plėtrą to reik vėl. Nori dar vėl štuką reikia prasukti. Eina prie bačkų kažkur prisiremt. Kam čia stovėsim? O, bačką vieno laiko.
šaunu. Sakykit, kuo jums vardu? Sakykit, su kuo jūs? Kęstutis vietinis, pasirodo, kad alų jisai žiauriai gerai moka gert. Ačiū, štai jums prizas, Kęstutis. O čia ir jums... Kreiziškiausia, tai yra linksmiausia, netikėčiausia, šauniausia nuotrauka prie motociklo. Ateikit prie scenos, gausite prizą. Mes pirmiausia, žinoma, įvertinsime jūsų nuotrauką ir nugalės geriausiai. Pasidarykite linksmiausią, kreiziškiausią nuotrauką prie motociklo ir ateikite atsiimti prizą.